Košmaras baigės, ačiū Dievui. Kaip treneris vakar minėjo, geriau negražiai išlošti, negu gražiai pralošti. Šiandien pasakyti, kaip galbūt išėjom užmygę labai, kažkokios tokios ugnelės trūko, bet džiugiuosi, kad vyrai parodė charakterį ir šiaip netaip laimėjom tas rungtynės. Aš žinau, gal jisai ir buvo apsnūdęs, aš tai nelabai. Jeigu jisai taip sako, tai gal jisai buvo apsnūdęs. Kad, nu, iš tikrųjų nebuvo, mes nei ten apsnūdę labai, nei ką, bet paprasčiausiai buvo jų tikrai, pradžia tai buvo nuostabi, metė per rankas ir viską pataikė, ką galėjo, todėl čia jau ir metė tikrai sunkius metimus ir pataikė, todėl čia jau nelabai ką galėjom padaryti čia. Jau čia ne, nuo mūsų nelabai jau ir priklausė tie dalykai, kai metą per rankas atsilošė iš apsisukimų, tai jau čia daryk, ką nori. Viskas gerai, kas gerai baigėsi. Manau. Bet iš tikrųjų, manau, bus pamoka mum, kad negalim pradžios tai paleisti. Tai jie tikrai išėjo užsidegę ir tą tokį tempą tikrai mum uždavė ir mes nebuvom pasiruošę jų tokiam smūgiu, manau. Ir kaip sakiau, tai bus pamoka ir ačiū Dievui, kad gale susikaupėm, ištempėm tas varžybas. Jie tikrai išėjo gerai, pradėjo žaisti, mes išėjom atsipalaidavę biškį, neįvertinom savo varžovų, galbūt, ir čia vos nenubaudė mūsų. Jie žaidė, kur nieko atrodo, neturėjo metimus labai ir sunkius pataikė, bet jie juos pataikė ir mes paprasčiausiai strigom daug kur, bet taip biškį buvom tokie nesavi šiandien. Iš mano pusės tikrai panikos nebuvo, o iš kitų nežinau, sunku pasakyti, nemačiau kitų veidų. Ne, nebuvo kažkokios panikos, sakau, vyrai susiemė, kažkaip tai pradėjom tam trečioj pusėj gale kibiau gintis, to pasakoje mes perėmėm šiek tiek iniciatyvą ir nepaleidom iš savo rankų. Mes truputėlį iš pradžių pabandėm kelis metimus, mums nepakrito ir taip gal truputėlį pradėjom savim dvejoti. Bet po to gale, kiek metėm, tiek pataikėm. Tai manau, kad čia tų sunkumų tikrai nėra, tik reikia tikėti savim ir mes tuos metimus. Ir nedrebėm, kaip sako, kaip krepšininkai sako, ir viskas bus gerai. Džiugu, kad tuos du taškus jau turim savo kišenėje, kad ir kokios tos pergalės bebuvo, vis tiek jos yra pergalės. Ir manau, tai reik žiūrėti. Ir šiandien jau reiks užmiršti apie tai, ir rytoj turėtų būti normali diena pasiruošimo ir žinom, koks varžovas mūsų laukia ir mums tik tai jiem reikia ruoštis ir apie juos dabar galvoti.